Kauno Bienalė tai kas dviejus metus vykstantis didžiausias tarptautinis šiuolaikinio meno festivalis Baltijos šalyse. Startavusi 97-aisiais iš lokalių tekstilės parodų, Bienalė tapo pripažintų visas meno kryptis apimančių vyksmų. Iki šiol surinkta 11 bienalių, ateinančiais metais vasarą vyks 12-oji. Apie Bienalės ištakas pasakoja jos vadovė Kotryna Žemaitytė. Iš savo asmeninių pinigų bedarydamos tos parodėles po truputį šitas festivalis laikui bėgant įsibėgėjo. Tik kaip parodos, tik tais kažkokiose galerinėse, muziejinėse erdvėse ir mes net nekalbam apie tokius mastelius, kaip kalbam dabar, kur, nežinau, Bienalė vyksta beveik 3 mėnesius, yra po 20 objektų Kaune išsidėšis, anksčiau tai buvo viena parodėlė, nedidelė. Pirmosios Bienalės parodos pamažu augo ne tik pristatomi menininkų geografija, bet 2005-aisiais keitėsi ir pačios parodos struktūra, kurią jau buvo sunku įvardinti vien tik parodos terminų tiek dėl apimčių, tiek dėl pristatomų projektų įvairovės. 2009-ieji išsiskiria tuo, jog Bienalė buvo surengta rezidencijų principu. Menininkai keletą mėnesių gyveno ir kūrė Kaune, galima buvo stebėti jų kūrybinį procesą. 9-oji Kauno Bienalė buvo Unitekstas ir tai buvo viena iš sėkmingiausių turbūt Kauno Bienalės renginių. Tuo metu vyko meno profesionalų taipogi konferencijos čia Kaune, tai buvo dalis Europos Sąjungos inicijuotų projektų. Pats festivalis pakeitė pavadinimą į Kauno Bienalę iš Kauno tekstilės Bienalės. Ir tuo metu, mes turėjom rezidencinių principų menininkų, kurie Kaune gyveno tam tikrą laiką ir kūrė tam tikrus objektus čia pas mus Kaune. 2013-ieji buvo taip pat svarbus metai Kauno Bienalės gyvenime. Kuo dalyjasi jos vadovė? Kažkaip supratome, kad tuo metu nebuvo šiuolaikinio meno vėlgi festivalio Lietuvoje, ypač Kaune. Todėl nusprendėme, kad laikas tekstilės Bienalę po truputį pakeisti į platesnio pobūdžio šiuolaikinio meno festivalį, kur tekstilė užima taipogi tam tikrą vietą, tam tikrą poziciją. Tai 2013 metais buvo pirma Bienalė, kuomet tai nebebuvo tekstilės Bienalė, tai buvo apskritai šiuolaikinio meno festivalis. 12-oji Kauno Bienalė jau turi pavadinimą prieš atvykstant. Tai Bienalė apie kelionę. Ateinančių metų vasarą vykstanti Bienalė tai parodos, kūrybinės dirbtuvės, edukacinė programa, turi po parodas ir Kauno miestą, pamokos moksleiviams, Kaune kuriančių menininkų rezidencijų lankymas ir kūrybinio proceso stebėjimas, menininkų susitikimai.